keičiams skirstomą į vamzdyną. Senasis labai supuvęs yra. Ir gyventojams labai didelį nuostolį čia praktiškai iš to vamzdyno. Keičiam ne tik tai vamzdžius senus į naujus, šiuolaikinius, bet ir visą uždaromą armatūrą. Kad įvykus avarija rūsyje, arba bute, nesvarbu kur nors, kad nereikėtų uždarinėti visą namą. O uždaryti būtų galima tik tai vienas to. Punktas namo. Ne, matai, tenais yra tokia dobė. Tenais yra siurblys suplūdė. Kadangi vamzdynas senas yra keuras, vanduo iš aukštesnės vietos palei smėlį subėga čia į tą plūdę, ne? Į tą dobę. Ir tas siurblys kaip kanalizacija čia siurbė. O, yra plūdės. Čia skirstumasis vamzdynas, dalis stovų nauji, o paskui uždarysim vandenį dviem etapais, pakeinti, jungsim prie šitų naujų. Šitas seno pjaustas ir lopis. Senas šitas. Lūža. Ir dabar pravais tas stovas yra daugias sluoksnis vamzdys, kad žmonės turėtų vandenį. Ir tai, šiuo metu jie neturi vandens stovas. Nes nulūžas. Va šitas lovas, va, jis visai nulūžo, o nukritęs yra. Ant tiek vas surūdyjas su korodarės, on matosi, ne, va tas šitas. Va šitas, va, metalinis, va, jis iš vis nukrito. Čia dar nieka, o kitur jau visai yra, net vienas skyrės, išbirėjęs, subirėjo, anoj pusėj ten yra jau sutrūkinė. Lūžė viskas, va čia, va. Matat, va, šitą vietą, va. Ir o, tu vienas šulinys, ne? Nepumpuotų vandens, tai čia pastoji vanduo yra. Nes jisai grūtinis vanduo ir vamžiai, kai buvo keuri, pastoviai bėgantis. Tai čia nepraeiti, čia būdavo pridėta lentų, stelažiukų, visokių besukų, kad... O dabar dirbdami su kokiom problemom susidūrėt? Su problemom labai nepatogiai dirbti. Pati matote, ne, kaip yra? Taip, kad Vytautas Zabuotskis, suvirintojas, santechnikas.